O dabar keliamės prie mūsų antro pranešėjo. Tai yra profesorius, kuris įdingęs profesorius pas mūsų vaizde. Taip, Gintautas Mažeikis, dar noriu pasakyti porą žodžių, kad Gintauto ir disertacija yra bene pirmoji monografija, man reikia, taip, simbolinis renesanso mąstymas būtent tiesiogiai buvo susijęs su renesanso hermetinė kultūra jos tyrimais. Na ir dar paminėsiu, jog prieš keletą metų būtent Gintauto, galbūt ir kai kurių bičiulių iniciatyva, buvo įkurtas toks darinys kaip ir internetinis būrelis, nežinau, čia galima viešinti ar ne, Gintautai, magija ir mokslas, kuriame seminarų metu vykdavo įvairios diskusijos ir įvairių temų, tai tiesiogiai susijusių su ezoterinė, maginė, okultinė kultūra aptarimas. Taigi, Gintautai, tavo žodis. Tai ačiū, sveiki gyvi. Mano tema šiandien bus, aš kalbėsiu apie hermetizmą, gnosticizmą ir ypač apie averoizmą ir pasirinkau būtent averoistinę plotmę. Ir paaiškinsiu greitai, kas yra tas averoizmas. Tai pirmiausia, norėčiau pasakyti savo pagrindinę tezę. Yra paplytę keli požiūriai, iš esmės du požiūriai į averoizmą, kuriems aš norėčiau oponuoti. Pirmas paplytęs požiūris averoizmas, tai yra viduramžiškas aristotelizmas, tai islamiškos kilmės aristotelizmas, skatina mokslinius tyrimus, net jei jie ir buvo magiški. Pavyzdžiui, averoesas įkvėpė ir Sigerą Brabantą, o šis polemizavo su Rodžeru Baconu, kuris jau laikomas, bet jau Plečkaitis jį laikė vienu pirmųjų viduramžių mokslininku. Antras dalykas, kita tezė, egzistuoja averoistinis neoplatonizmas, kuris formuoja specifinę mistiką ir magiją. Yra paplitę du pagrindiniai požiūriai į averoizmą, tai yra islamiška į, pavadinkime, aristotelizmą, vėliau sukonkretinsiu. Tai pirmas požiūris yra tas, kad averoizmas tiesiogiai skatina mokslinius tyrinėjimus, pavyzdžiui, averoistas Sigeras Brabantas paskatino ir polemizavo su vienu pirmųjų mokslininku viduramžių Rodžeru Baconu. Antras požiūris, kuris yra paplitęs ir kurį taip pat akcentavo ir jau šiandien minėta Francis Yates, tai kad egzistuoja averoistinis neoplatonizmas, kuris formuoja specifinę mistiką ir magiją. Pavyzdys yra Pico della Mirandola. Šiuo atveju yra labai svarbu pastebėti, kad tai ne neoplatoniškas averoizmas, o būtent averoistinis neoplatonizmas, kur averoizmas bando diktuoti sąlygas neoplatonizmui. Ir mano teiginys yra kitoks. Mano teiginys yra nemažiau, žodžiu, nei averoistinis neoplatonizmas, aš jau neneigiu, reikšmingas yra, pabrėžiu, averoistinis hermetizmas, kai averoizmas bando diktuoti hermetizmui sąlygas. Ir averoistinio hermetizmo atstovas ryškiausias yra Giordanas Brunas. Ir aš pabandysiu pagrįsti kai kurias iš šitų tezių. Na, bet pirmiausia, ne visi turbūt esate įsitraukę į averoizmo studijas. Tai priminsiu jums, kad averojus yra Ahmadas ibn Ruždis iš Kordobos, Ispanijoje, kilęs arabų aristotelininkas. Čia 12 amžius, jis veikė ir mokė ir Ispanijoje, ypač Marokė, Marakeše. Ir šiandien Kordoboje yra paminklas jam pastatytas. O jo pasiekėjai, kas mums dar reikšmingiau, yra ypač Paryžiuje averoistinis būrelis, tai Sigeras iš Brabanto, kuris yra ryškiausias, yra įtakingiausias ir kuris net protestuodamas prieš scholastiką įkūrė savo asmeninį universitetą, kur turėjo būti dėstoma viskas averoistinė dvasia ir jo vienas iš mokinių Boecijus iš Dakijos reikšmingas yra. O renesanso averoizmas dažniausiai yra siejamas su Padujos mokykla, Alessandro Achillini, Agostinio Nifo, iš dalies Pietro Pomponaci. Tačiau mes išskirsime su jumis kitokius, tai yra žinoma
platoniką Pico della Mirandola ir jau čia mano minėtą veroišką hermetizmą Giordano Bruno. Jau bus ir 15, 16, 17 amžiai. Ir jau atskirai neaptarinėsiu Cezarės Kremonini, kuris yra barokinis veroizmo atstovas. Na, pirmiausia, keli teiginiai iš Ibn Rušdžio Averojaus, leiskite perteikti iš knygos Neigimas, neigimas. Na, priminsiu, kad Averojus rašo komentarus Aristoteliui tiek, kiek jis jo buvo skaitęs ir kelios tezės iš jo. Na, šioje vietoje tiesa prieš girdint šitas tezes reikia atsiminti, kodėl averoizmas, nors ir labai mažai atrodo besiskiriantis nuo Aristotelio teiginių, yra reikšmingas, todėl kad, pavyzdžiui, Ibn Rušdžio atveju tai yra diskutas su koraniškojo misticizmu ir teologija tuo metu. Tai reiškia, kad islamistai arba Korano skaitytojai nebūtinai sutinka ar net labai priešiškai, kas ir atsitiko galiausiai, priima Ibn Rušdį. O Europoje tai žinoma yra diskusija su teologinė tradicija, kuri iš viso, kur dar mano teiginys, kur kas labiau skiriasi nuo aristotelizmo nei islamiškoje tradicija. Taigi, Ibn Rušdis teigia, kad pasaulio judintojas prima kauza yra protas ir jis vienas ir visiems, jis besmenis. Antras, mes pažįstame logiško proto dėka ir kitokio pažinimo nėra. Trečias, pasaulio dvasia ir žmonių dvasios kyla iš proto. Kitaip tariant, pirmai yra vieningas protas, po to pasirodo pasaulio dvasia ir jį jau įkvėpia žmonės. Toliau, visa, kas nėra intelektas, yra determinuoti kūnai, kitaip tariant, pačiam pasauliu, kuris nepriklauso protui dieviškajam, būdinga griežta determinacija ir todėl čia yra įmanomi mokslai, bet tik determinacija truputį kitokia, nei šiandien mes ją suprantame. Toliau labai svarbus teiginys, kad materija nėra sukurta, o pasaulis yra amžinas ir ten ilga yra diskusija, kodėl pasaulis yra amžinas, pasaulio niekas nesukūrė, materijos niekas nesukūrė, jis yra tiek pat amžinas ir nekintantis kaip ir Dievas, antraip prieitumėme kvailų ir beprasmiškų loginių išvadų. Materialus kūnai kinta pagal savo turimą potenciją, čia ir vėlgi tas priežastingumas nėra toks jau mechaninis, kaip mes sakytumėme, nes kalbama apie potenciją ir energiją, jeigu apie dinamis ir apie entelechiją ir jeigu norite energiją. Žmogus nėra sukurtas ir nebuvo pirmo žmogaus, čia truputį skirsis renesanso jo veroizmas, žmogus nėra sukurtas ir nebuvo pirmo žmogaus, jos toliau nėra prisikėlimo atitinkamai iš mirusių, o žmogaus dvasia ir protas vėl susilieja su Dievu, žinoma, kad nėra pragaro. Šioje vietoje mes matome, kad vietomis mes matome, tai tiesiog citatos iš Aristotelio, o kai kuriuose vietose jau Ibn Rušdis diskutuoja su Korano tradicija. Renesanso veroizmas, kuriuos jau čianais pristatinėjau, ir Sigeras Brabantas jau viduramžiai renesanso veroizmas, tas pats Mirandola, kurį dar cituosiu, ypač Padujos mokykla, nelabai kuo skiriasi, nėra ten labai didelių skirtumų, bet kai ką pacituosiu. Kalba apie renesanso averoizmas daugiau domisi dermėmis įvairiomis sąsajomis. Apie tai vadinasi, kad egzistuoja sąsajos tarp potencialios materijos tapsmo ir idėjų buvimo. Tai šiuo atveju jau matome diskusiją su platonizmu, platoniškosios idėjos, bet reikia suderinti su materijos potencialumu. Pažįstame ne tik logiškai, apie ką kalbėjo Ibn Rušdis, bet ir prisimename idėjas, kurios lemia pasaulį. Čia vėl matome atminties meno idėją, būdingą renesansui, kuri papildo klasikinį averoizmą. Toliau žmogaus protas veikia pagal idėjas, kurias dar reikia pažinti. Čia panašu į averoizmą. Viskas kyla iš vieningo proto, iš vieningo besmenio proto, kuris nepilnai yra aktualizuotas begalinėje visatoje.
Tai šitas šioje vietoje netgi kalbama apie Giordano Bruno ir Spinozos labai didelį panašumą. Žinoma, kad nėra nei pragaro, nei šventos trejybės, nei šventos komunijos. Magija, ir čia labai svarbu, magija yra praktinis mokslas, reikia tirti gamtos ir dvasios galimybės ir sąsajas. Čia turime omeny visų pirma natūralioji magija, kuriai averoistiniai teiginiai buvo svarbus. Ir galų gale, kad averoizmas ir hermetizmas kalba apie labai panašius dalykus ir jie yra tarpusavį suderinami. Na, čia dar turėčiau priminti, kad hermetizmas viduramžiais pasirodo ne tik, hermetizmas pasirodo, apie kurį ką tik užsiminiau, pasirodo ne tik filosofinio religinių pavidalų, bet ir kaip alcheminiai tyrinėjimai padaro labai didelę įtaką alchemijai. Alchemija buvo gana stipriai susijusi su prima materija samprata ir jos transformacijomis ir aiškiai hermetizmas negalėjo pateikti išsamios aiškinimo ir mokymo apie tai, kas yra prima materija. Hermetistai nuo pat pradžių pradeda ir alchemikai kreiptis ir Aristotelio teiginius. Dabar truputį apie, sakykime, apie ką dar turėčiau paminėti prieš pereidamas prie Mirandolos ir Giordano Bruno, tai, kad Marsilijus Ficinas 15 amžiuje pradeda versti ir išverčia visai be Hermio Trismegisto kūrinių ir didžiausią įtaką padaro Poimandras, lietuviškas vertimas žiūrėkite Elgio uždavinio. Ir priminsiu, kad Poimandras tai yra dievo protas, nus, kuris pasirodė šviesos pavidalu ir moko Hermį visuotinės išminties, logos, harmonijos, tai yra tvarkos ir grožio. Ir keletą tokių teiginių perpasakojant Poimandrą, kad proto ir logo sąsajos yra pagrindinis Poimandro akcentas, čia proto ir logo, kuris moko jau kitus Asklepijų, Horą, Totą pažinti daiktų priežastis, analogijas ir sąsajas. Tai čia lygiai tą patį teigia ir averoistai. Pasaulio likimą valdo 7 valdovai, kurie judina kosmosą. Hermis Trismegistas teigia, kad žmogus yra dievo sukurtas, tačiau apgobtas gamtos ir tamsos meilės. Tai čia atsiranda ta hermetinė atminties meno idėja, kuri yra ir magiška, ir ezoteriška. Ir kita vertus, jos nerasime averoizme. Šiuo atveju čia matome labai didelį skirtumą tarp averoizmo ir hermetizmo. Vėlgi labai panašus į averojų teiginys, kurį rasime Poimandre, kad kūnas yra mirtingas ir neprisikelia. Ir toliau citata pagal Algių uždavinį. Cituoju, taip į versmę grįžtantis žmogus pradeda kilti aukštyn sferų harmonijos valdomų kosmosų. Čia Poimandra cituoju, taip į versmę grįžtantis žmogus pradeda kilti aukštyn sferų harmonijos valdomų kosmosų. Pirmajam sferų harmonijos ratui jis atiduoda augimo ir nyksmo galę, antrajam užgesusios blogio ir apgaulės priemonės, trečiajam geismo suktybės, ketvirtajam tuščia garbišką norą valdyti, penktajam bedievišką išpuikimą ir įžulumą, šeštajam įdingą turto troškimą, septintajam begeidišką melą. Tai matome šioje vietoje ir mistikos, ir netgi teurgijos elementus, kurie kyla iš hermetizmo ir kurie Algių uždaviniai buvo svarbus. Toliau hermetinė Poimandro alchemija, vėlgi pagal Poimandrą cituoju, Poimandra sako, pasakysiu, kaip atsirado šie 7. Žemė buvo moteriškas pradas, vanduo vaisinantis, ugnis juos subrandino, o eteris davė dvasę, pneumą. Taip gamta sukūrė kūnus pagal žmogaus paveikslą, eidos. Archetipinio žmogaus gyvenimas ir šviesa virto, kūniško žmogaus siela ir intelektu, iš gyvenimo siela, iš šviesos intelektas. Čia ir jeigu jūs pasižiūrėsite, aš jau čia nepristatinėsiu, alchemijos įvairias knygas, pavyzdžiui, iš smaragdinės lentelės, tai ten taip pat yra išskiriamos 7 ir daugiau pakopų apie tai, kaip yra veikia alcheminis procesas. Ir ten pamatysime labai ryškias sąsajas
su hermetinė Poimandro alchemija ir atitinkamai hermetizmas, vėlyvieji hermetizmo tekstai yra kupini alcheminių nuorodų, aš jau čia necituosiu. Ir dabar peršokame prie Giovanno Pico della Mirandolos. Ir svarbiausia, čia žinoma, yra kūrinys Averoizmas ir jo 900 tezių, tarp kurių mes atrasime tezes skirtas, pavyzdžiui, Pitagorui, Pitagoreizmui arba Chaldėjams, bet taip pat yra 41 tezė skirta Averoizui, kurias jis bando apginti, sakydamas, kad tai yra tiesa. Ir štai, pavyzdžiui, viena iš jų, keletą pacituosiu, miego metu pranašystė yra galima veikiant intelektui, esančiam virš mūsų sielos. Jau čia Naglis minėjo Sokrato miegą ir pranašaujantį, tai Mirandola irgi teigia, kad skirsto sapnus į dvi kategorijas, į tas, kad, kur mums sapnuojasi visokios nesąmonės ir žinoma, kad jos nėra pranašaujančios, todėl kad mes nesame susiję su protu, taip kaip apie tai kalba ir Hermis Trismegistas ir Averoesas savo rotu. Bet čia jis situoja Mirandolą ne Hermį Trismegistą, o Averoesą. Ir todėl tie, kurie prasismelkia miego metu į protą, tada per miegą gali pranašauti. Atitinkamai teigia, kad protinga siela yra viena visose žmonėse, čia vėl averoiška. Toliau citata galima, kad mano siela pasiekusi intelekto vienybė būtų tiek mano, kad aš nesusiliečiau su kitais išlikdamas po mirties. Čia, žinoma, jau ne averoiškas teiginys, o jo Mirandolos, kuris norėtų, kad ir bando įrodinėti toks, sakyčiau, truputį antropocentriškas teiginys, kad susiliedami su visuotiniu protu, mes vis dėlto kažkokiu būdu išsaugome savo individualumą ir charakterį, kad ir nekūnišką charakterį. Toliau Mirandola teigia, dangaus dvasia suteikia savo orbitai kilnę būti, esę nobilę, o jos judesys tobulumą. Čia mano visur vertimas. O toliau, universaliai yra dalyko potencija, o tampa aktyvi veikiant dvasiai. Kitaip tariant, vėlgi čia yra įdomu, kad kodėl priima materija, kodėl potencialioji materija yra veiksni, todėl kad protas ir pasaulio dvasia veikia. Toliau paskutinė citata iš 41 tezės, jo riba yra tikslinė priežastis, kuri kyla ne iš jos pačios koncepto būties, iš savo tikrosios būties. Tai čia tiesiog norėjau parodyti, kad Mirandola, kuris yra laikomas ir dar krikščioniškosios kabalos vienu pirmųjų iš atstovų, lygiai taip pat atstovauja ir averoizmą. Na, Bruno averoizmo aš labai daug jau jums nedėstysiu, todėl kad bijau, kad čia greitai pritruksiu laiką, bet vis dėlto tradiciškai, kada Giordano Bruno mes skaitome jo kūrinius, skirstome į tokius mokslinius, sakykime, knyga apie begalybę, visatą ir pasaulius, ir knygas, kurios yra labiau hermetinės ar susijusios su atminties menu, pavyzdžiui, apie herojišką entuziazmą dėl eroičiai furorė arba triumfuojančio žvėrės išvarimas arba kirkės giesmė, čia tris knygas. Tai vis dėlto šioje vietoje reikia pastebėti, kad nėra taip, kad vienose knygose jis galvotų vienaip vis outside, o kitose knygose kitaip. Ir žinoma, kad reikia skaityti ir tokias knygas kaip apie begalybę, visatą ir pasaulius, kurios yra išimtinai ir labai nuosekliai averoistinės. Ir kaip tik tai mums supleruoja, kad reikėtų ir averoistiškai aiškinti Bruno hermetizmą. Ir šioje vietoje daugelis, šiandien jau pagyrėme Francis Yates, istorikę, kuri ir atveria mums vartus į ezoterizmą, tokia filosofinė prasme, bet ir kritiką reikėtų pažymėti, kad jinai kažkokiu tai būdu pasirenka tą neoplatonišką hermetinį kelią, averoistinį kelią nustumė į šoną. Na, tai pora citatų iš Bruno, iš apie begalybę.
visatą ir pasaulius. Citata: bet koks daiktas, kuris nėra pirmoji pradžia ar pirmoji priežastis, turi pradžią ir priežastį. Na, čia jau mano minėtas determinizmas. Arba kita citata labai įdomi ir dažnai cituojama. Cituoju: egzistuoja įprastas peripatetikų teiginys, kuris sako, kad visi erdviniai pokyčiai ir formos kyla išoriškai pasireiškia iš materijos potencijos. Kitaip tariant, visos formos ir pokyčiai kyla iš išoriškai pasireiškusios materijos potencijos. Iš dalies taip mano yra Averojus, kuris nors ir buvo arabas ir nemokėjo graikų kalbos, vis dėlto suprato peripatetikų mokymą labiau nei bet koks graikas iš mūsų perskaitytų. Ir jis būtų suvokęs dar daugiau, jei nebūtų tiek ištikimas savo dievybėje Aristoteliui. Citatos pabaiga. Na, Brunas kaip visada yra kandus, ir šita citata rodo, kad jis nėra toks jau visiškai ištikimas ir nuoseklus Averojuso sekėjas. Jis žinoma, kad pabando susieti daugiau dalykų. Ir čia man reikia truputį plačiau išskleisti bent jau tezėmis Bruno filosofijos kryptis arba pagrindinės, sakykime, tendencijas. Tai Gintautai, jeigu gali prie išvadų, nes tau liko... Jau viskas, jau užbaiginėjau. Na ir vis dėlto štai šitas pagrindinės kryptis išvardinsiu ir baigsiu. Tai pirmiausia, ankstyvasis seka Erasmo Roterdamiečių. Jis pasirodo kaip humanistas, dėl to ir bėga iš Neapolio, būdamas dominikonų vienuoliu. Apie šitą laikotarpį mažiausia kalbama Bruno. Po to jis pasirodo kaip ryškus averoistas, įtakojamas Padujos mokyklos. Žinoma, čia pat jau jis yra ir neoplatonikas, skaitantis Nikolaus von Kues idėjas. Ir iš čia taip pat savarankiškai skaitantis hermetinį atminties meną, na, veikiausia, kad skaitė Marsilijaus Ficino vertimus, neveikiausia, jis ir pats nurodo, kad skaito Marsilijaus Ficino Poimandrą ir kitus kūrinius. Po to seka Koperniku, galiausia pasirodo kaip religinės etikos reformatorius. Ir kaip religinės etikos reformatorius, ir čia, kaip jau minėjau, bando susieti tai, kas atrodytų sunkiai mums susijama, būtent hermetizmą ir averoizmą. Vietomis hermetizmas ir averoizmas atrodo beveik neišskiriami, kai kalbame apie protą arba potenciją arba materiją. Ir kitose vietose atrodo labai skirtingi, kai kalbame, pavyzdžiui, apie demonus judinančius visatos sferas ir kaip jie veikia mūsų atmintį ir kodėl mūsų atminties menas turėtų būti susijęs su egiptietiška netgi demonologija. Ačiū. Ačiū labai Gintautui už tikrai įdomų pranešimą. Man regis, kad kaip tik pranešimas aiškiai buvo į temą, nes paliudijo ypatingą kultūrinį sinkretizmą, kuris tvyravo Renesanso epochoje, kaip mes girdėjome, ir aveorizmo idėjų sklaida, neoplatonizmo, kabalos, taigi kalbėti netgi europiniam renesansų laikotarpyje apie išgrynintą tipologiškai ezoterizmą be abejo nėra įmanoma. Na, turime galimybę užduoti vieną klausimą su trumpu atsakymu. Ar salėje kas nori paklausti? Tai tada aš matau, klausimas buvo užduotas, toks aiškinamasis. Kas yra natūralioji magija? Čia buvo užduota per čatą, tai gal galėtum trumpai atsakyti, paaiškinti. Na, iš pirmo žvilgsnio natūralioji magija nagrinėja gamtą, pavyzdžiui, medicinoje paplitęs reiškinys ir Paracelsas vienas iš to, ar Henrys Kornelijus Agripa yra natūraliosios magijos atstovai, pavyzdžiui, kaip varlių tam tikrais komponentais gydyti vienas arba kitas ligas. Tai, kuo užsiema, atrodo natūralioji magija, bet kuo skiriasi nuo mokslo, tai kad tradiciškai viduramžių ir renesanso magija nemato
properšos arba skirtumo tarp dvasinių dalykų ir natūraliųjų dalykų. Tai reiškia, kad ne tik varlėmis gydyti mūsų sielas, bet taip pat ir apmastyti, kai, kokio dvasinio įkvėpimo, kokios meditacijos, jeigu norite, ir kokių prisiminimų reikia, kad šitas varlės dalykai mus kaip nors paveiktų. Kitaip tariant, sielos arba mūsų vaizduotė, mūsų siela ir gamtos elementai nėra atskiriami griežtai vienas nuo kito. Manoma, kad jie yra tarpusavio susieti tokiamis deterministiniais ryšiais. Ir natūralioji magija visus tuos dalykus tyrinėja. Vėliau, kada mokslas atsiskiria, labai supaprastina kai kuriuos deterministinius dalykus, manant, kad, pavyzdžiui, vien tik tai gamtos arba mechaniniai dalykai yra paveikus ir kad šiuose visuose procesuose nedalyvauja mūsų sielos arba mūsų vaizduotės veikla. Šiandien šiuolaikinis mokslas, daugelis mokslų atsisako tos praktikos ir, sakyčiau, netgi grįžta prie kai kurių natūraliosios magijos teiginių. Ačiū labai, Gintautai. Čia ir užbaigsime tavo dalį.